suskaičiuok nuo 3 iki 1 ir eisim ieškoti Remigijos pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį svarbų įvykį mus Remigijos pasąmonė atves. 3, 2, 1. Man čia biškai įsiblaškiau dar, suskaičiau dar nuo 5 iki 1. Gerai. 5. 4. 3, 2, 1. Ar pavyko susijungti su Remigijos pasąmonė? Kažkoks yra ošimas. Tu girdi tą ošimą? Ryšį. Taip retkarčiais girdi. Taip sustoja ir vėl. Tau trukdo? Ne, man netrukdo. Svarbu, kad tau netrukdytų. Ne, aš labai mažai girdžiu. Gerai, kur yra Remigija? Ar pavyksta susikonektuoti su Remigija? 3, 2, 1. Na, žiūrint į jos akis, ane, o taip susikaupus, susijungs jos pasąmonę, paskui duoda tokį vaizdą. Kaip kad būtų žaidimų, žinai, tokia lentelė. Čia, manau, kaip koks labirintas, nes paėmus, aš taip biškį patampau, ane, pasižiūriu. Atrodo, čia toks kaip konek sienos, kaip kad būtų kubas, bet sienų nesimato. Bet jeigu aš paliečiu, aš matau tiesiog tas kaip kubas padarytas. Nelabai supratau, kur kubas padarytas. Aplink ją? Taip, o jinai, bet taip sukasi kaip vilkelis ant tos lentelės. Kaip būtų kokia žaidimų lentelė, žinai, pavyzdžiui, tas žaidimas, kur menšerger dešinys, žinai, kur su žmogeliukas, kur eina, ne? Tokia daug apskritimų, jinai sukasi aplinkui, vis aplinkui sukasi, nesustoja. Toks kaip labirintas kažkoks padarytas, ne, tiesiog ten šiaip. O kaip jin čia atsidūrė, kodėl jin ten sukasi? Dėl kokios priežasties jos atėrinis kūnas čia dabar sukasi tam labirinte, tam žaidime? Ką tai reiškia? Čia labiau ne kaip žaidimas, bet toks jau labirintas, toks įkalinimas kažkoks. Demono, ne? Manau. Nes jeigu pakeliu va tą žaidimų aikštelę, papačią, ne, taip žiūriu, prijungtas grinai prie tų demonų urvų. Gerai, tai nuimk visas hologramas dabar nuo tos, nuimk visas tas žaidimukus, visus šudeliukus, nuimk nuo jos vienu žodžiu ir pažiūrim tikrą vaizdą, čia demoniukų mum pasakų nereikia, tai vat išsivalyk savo kanalą hologramas, ištaškom su balta šviesa iki tiesos, iki visatos informacinio centro, 3, 2, 1 ir žiūrim, kokia čia yra padėtis ir kas ten dedasi su Remigija. Nu, vaizdas nesikeičia. Ok. Bet, ta prasme, jie tiesiog va taip nesirodo jai. Bet tiesiog per tą vat lentelę jie nusirbinėja, ne? Per tą sukyjimą, tai tą svaigimą. Gerai, tu ją dabar sustabdyk. Taip. Kas, ar kažkas daro inerciją, kad ją suka, ar jinai pati iš savęs taip sukas, nes jie kažkokus programavo, kas čia taip.
Ai, kažkas kaip davė per ausį. Sėdėk apsaugos, Alina. Trys tu vienas. Mhm. Bet demas užuosi bandė kaip vieni, kaip kišė dešinę ausį. Nu, da, to betrūko, žinok. Kaip kalk dabar su aukštą energiją atgal, žinok, jisai tiesiai į pragarą. Tai yra į juodą skylę. Da, to betrūko. Mhm. Kaip tas, kad atrodo inercijos jokios nebuvo, bet tas vienas užsukimas, ane, ir va taip pat net nebesustojame. Ir kiek čia laiko nesukas ir kokią energiją jinai čia išmeta? Kokią duoda jiems energiją? Baimė pergyvena dėl sūnaus, dėl dukros, baimė, visur baimė. Viskas tas atitiks, tai liga, tai dar kas nors, viskas, ane? Taip. Baimė. Mhm. O kada jinai čia atsirado ant tos lentos, kada čia atsirado, kada jie šitie demonai pagavo, kokio reinkarnacijoje, kas buvo, jie dėl kokios priežasties jie čia pagavo. 3, 2, 1, einam į tą momentą. Ne, kaip kad kitos reinkarnacijos irgi va taip pat, jau jie šitie buvo jau. Tai kad jie dar ir iš vidaus ekstra irgi veikia. Pavyzdžiui, atnešė dar į vieną reinkarnaciją, kur tiesiog atrodo sustato taip ir situaciją, kad pavyzdžiui, būna, na, kaip pavojus gyvybė, kažkas, ne, jau viskas pasiruošus mirti, ne, jau viskas. Nu, taip susideda, jie tos mintis atrodo viskas mirštų, ne. Mhm. Iš tikrųjų, taip ir nemiršta dar. Mhm. Ir tada kažkas įsakomu. Bet jis iš vidaus taip jau veikia. Bet dabar žiūrint tą pradinį tašką. Kada jie taip čia prie jos pasijungia? Per lygą kokią nors ar per taip ką nors? Mhm. Dabar matau bažnyčią. Mhm. Meldimusi metu prašė. Aha, prašė. To reinkarnacijoje, ne, kur meldėsi ir prašė, man atrodo, jūs vyras mirė. Anksti. Mm. Jinai liko, matau, pilvelį, tai vaikas yra kūdikas. Mm. Ir ko jums čia prašo? Tokia šiek tiek biškį depresinė būsena, matau. Mm. Tiškai prašo pasijemti ją. O. Nu, jau šoko būsenoje privedė prie tokio reikalo. Galvoja, čia viskas, vyras mirė, nebėra, viskas gyvenimo nebėra. Ne? Dar ir vaikas. Mhm. Gerai, prašė pasimti, prisistato tie va šitie va kompanionai. Ne? Taip. Kiek jų čia yra? Kokia čia šūtė? Tuo laiku prisistatė trys, čia iš karto atsisėdo taip prie suoliuko jau. Mm. Nu ir jos nepasiėmė, aišku. Bet jie pastatė ant tos lentos, ar ne? Taip. Nusirbinėti. Mhm. O paskui kokia dar gauja dabar čia, kiek iš viso čia ją nusirbinėjo? 13. Ojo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 j
vadinasi, psichika ir jos mentalinį kūną, ne? Taip. Kontroliuoja. Pykčio priepuolį ir taip toliau irgi čia nuo jų. Taip. Tos baimės visos, kad dukra arba sunus ar dar taip kažkas atsitiks čia juo, ne bairis. Nu, tai dabar sakyk, mėla Remigija, dabar pats laikas atsikratyti jų, nutraukti ir nebenorėti su jais eiti niekur, okay? Jokių prašymo pasiemimų. Atšauki šitą prašymą savo, nutrauki šitą kontraktą. 3, 2, 1 ir išmetam.
į portalą, iš tavo eternės erdvės. Mes ją nuėmam nuo tos lentos ir mes iš ten išeinam. 3, 2, 1 į saugią vietą. Mhm. Gerai. Ta lenta tik hologramą buvo. Nu va, matai. Matai, sakyk, per tą lentą net nematyk, kas iš tikrųjų po apačią tave nusirbinėjo. Mhm. Kiek dabar jinai remigija, kiek turi savo pasąmonės? Pasąmonės 10. Ok, gerai. Dabar, kaip, ar jinai turi savo žemėlapį, pavyzdžiui, kur jinai dabar randasi? Nieko nežino. Mhm. Mhm. Nu, tai eisim patyrinėti, su kuo yra susijusi alergija, astma, galvos skausmai, kataraktas, regėjimas ir aišku, krūties ta liga, žinai, vėžiuks. Tai vat pažiūrėsim, kas čia per, dėl ko išsivystė ir kas čia kaip susidėjo, kodėl taip susidėlėjo. Einam žiūrėti, kokioje laboratorijoje randasi Remigija 301 ir ką su ja veikia. Atsiranda dabar menuliniai laboratorijai. Kad matau pajungtas toks aparatas prie nosis, prie kitą kaip kvapavimo, ne, bet kažkokias dujas leidžia. Mm. Ne tokio kaip dūmai, kažkokie dujas. Mhm. Ir ką čia sukelia tą būtent tą astmą, alergiją ar astmą? Taip, taip. Sunkus kvėpavimas, ar ne? Mhm. Kažkas dar yra. Aš matau, kad tos dujas, aš matau, va, to, vos ne kaip kad būtų chemtrailų senai kvepuoto, ne? Mhm. Panašiai, to, ne, tokios juodos tos sumanėsios dulkės, ne? Tokia... A, smart dust. Smart dust, tai tokia juodi, tokia kaip ir mikročipiukai, tokia matau, kaip nusėdant plaučių senelio ant bronchų, ir vatinoje tiesiog taip dirgina. Darbuojasi. Ai, ten darbuojasi. Tai čia jie vien žodžiu maskė kažkokia pajungta ar kažkai? Taip. Kaip jie čia atleidžia per tubus kažkokis, ane? Maskė. Maskė pajungta ir į gerklę įdėtas tubas. Ojojojojojoj. Aha, ką daugiau darbuojasi jie šitie ponai? Bet čia kažkokios kenksmingos medžiagos yra, ar ne? Taip, kažkokios dujos. Mhm, gerai, ką daugiau daro šitie menuliniai? Su pienu, tas pieno liaukas išima tą visą, žinai, kur krūtinė yra limfmas, kai ir pieno liaukas. Nu, tiesiog tą visą, kaip gėlytė, ne, atrodo, tokia ta visą, kaip gėlytė, išrauna. Išrauna. Mm. Tyrinėja. Ir kur? Tyrinėja. O kažką paskui įdeda? Dėl ko, pavyzdžiui, vėžys įsivystė krūtinė? Nieko neįdeda. Ištraukia viskas. Aha. Su akim kažką daro čia šitoj laboratorijai? Tada kaip švirkštė kažkokia. Bet švirkštė eina ne kad iš priekio, ne taip iš šono kažkokia. Iš šono smilkinių. Mhm. Švirkštai, bet švirkštai pajungti prie kažkokio aparato, kur... Tai čia energija kažkokia, ar čia nuskaito informaciją, ką jie čia daro, tai parazitai. Kažką suleidžia. Mhm. Paskui žiūri, kaip pat žinai, kaip tas tunelis, kur tipo suleidžia į vieną tokį skystį, kad matytų mane, kai nei tą tūlinę MRI, ne? Ir visas tas sistemas matai, ne? Tai va čia kažkokį skystį, va tokį, žinai, įpurškė. Ir tada ta žiūri, jas tokies augalis, viską. Och tu. Mhm.
Nu, tai gerai, tai tada duok man tą šitą jau atsakingą, čia jau įdomių tokių dalykų darosi. Ja. Ir su tą dūja, ir su tom akim, duok man čia šitą poną pilkį laboratorinį. Kokie čia pilkiai, paprasti, normali? Paprasti žiūrkėnai, pilkį. Na, tai duok man vieną, čia aš biškai pračenėlinsim, pažiūrėsim, kas čia ypatingo, ką jie čia daro. Koks jo kodas? Nu, koks kodas, vienas jis SARS. Oje. Nu, va. Oje. Nu, grinai žinau. Davai, duok man tą SARS. 3, 2, 1. SARSai. Labas SARS. Taip, aš. A, taip tu? O kodėl toks tavo vardas įdomus? Kas tu čia, bakterija, virusas? Dirbi su virusais? Na, asmeniškai. Asmeniškai. Na, gerai. Nu, tai SARSai dabar sakė, ką darai su mūsų remigė? Kokias dujas jie leidžia per šitą maskę ir per tubą į burną? Kas ten šitos dujos? Kas šitą pamedžiavo? Šitų dujų dėka aš galiu stebėti plaučių ir bronchų visą darbą ir juos reguliuoti. Taip ištraukdamas daugiau energijos. O tie robotukai maži ten tie, va, tie kažkokie tai mini, kažkokie tai dirgikliai. Makro mini. Ai, čia dirgikliai, ar ne? O tos dujos yra kaiksmingos? Fiziniai sveikatai, fiziniam plusim. Na, visiškai. Nu, ir kokį ten tu darbą dabar? Tiesiog sukelia dirginimą. Dirginimą, kosimą, asmą ir taip toliau, ar ne? Taip. Ir tu tada per tą visą dirginimą, vienu žodžiu, ištraukė daugiau energijos, ar ne? Kai nekamuojasi. Taip. Supratau. Ir kur tą energiją dedi tenai, pavyzdžiui, ištraukta dabar iš ten? Kur naudoji? Kapsulės. Ir kur sunti? Naudoji laboratorijos. Gerai, o su akim ką darot tenai? Kaip suprasti, kažką tai kažkokį skystį irgi leidžia tiekis. Taip. Ką ten nuskaitai paskui, kaip prileidžia tą skystį tiekis iš tų obuliuokių? Ką ten tyriniai? Rainelė. Ir visą optinį nervą. Ir kur paskui pritaikai šitos tyrimus savo? Klonam. Klonam, ne? Kryžminimam. Kryžminim, supratau. Nu, vien žodžiu, kaip visą laiką tas pats per tą patį, ne? Dar kažką darai su remigija? Išskyrus plaučius, bronchai ir akis. Dar kažką dar veikia? Tyrinė, jeigu veikia jūsų vieną liaukus. Va tai dabar ir nesuprantam, kas čia per pieno liaukas. O kam to, koks tau reikalas, kaip mūsų pieno liaukas veikia? Kad pritaikyčiau kitiems individuams. O kas tie individai yra? Klonai, ne? Taip. O kam klonai reikalingos pieno liaukos? Kad būtų kuo panašesnė funkcija jūsų. Jūs norite supanašinti kuo daugiau su mumis, ar ne? Kad neatskirtumėm jų tenai, ar ne? O kažką leidėjo į limfą, kraują ir taip dar kažkokių tai nuodingų dalykų leidėjo, ar ne? Leidė, ne? Tik tai čia su tais užsiminėjai, taip jau, ne? O tokių vat pacientų kaip remigė kiek turi? 3000. Tai kiek dabar remigė pas tave dabar jau čia? Jos eterinis kūnas guli, kiek reinkarnacijų? 16. Nu gerai, SARSai, viskas tada man užtenka su tam. 3, 2, 1, disko, nektin kalina nuo SARSo. Liek dabar viską atjungti, išimti, ištraukti, visus dirgiklius ištraukti, visus tuos įskyšius iš akių, iš bronkų, iš plaučių, vieną liaukas atstatyti pradinę padėtį. Vienu žodžiu, viskas atvarkyti taip, kaip buvo iš pradinės padėtį. Dabar ten darbuosi. Ah.
Sustatinėjom viską į pradinę padėtį. Susigražino Remigė savo nugrobtą pasąmonį. Sugadinom visą šitą failą, panaikinom žodžių failą, ištrinom visus duomenis apie jūs čia visus tuos nuskaičiavimus ir taip toliau. Atsistatėm į savo pradinę padėtį ir išėjom iš šitos ARS laboratorijos 301. Gerai, Lina. Nu, tai tiesam tą ten žemėlapį, žiūrėk, kontroliuok, kokiuose dar taškuose randasi jos pavogta pasąmonė ir kur yra jos eteriniai kūnai išskaidyti. Aš manau, kažkoks švitinimas. Ojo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 j
kas vyksta. Mm. Važiuojam. Siena netokia. Mm-hmm. Mm-hmm. Gerai, ką ten darosi? Su krūtinė, kur švytina, ką leidžia dar? Kas leidžia į limfą ir kraują. Kas čia tokie yra? Reptai. Reptai, ok. Mhm. Bet čia šiek tiek kitokia aparatūra. Ok, supratau. Čia gal ne tokia kengsminga, kaip Kristinos buvo? Ne. Kristina, ten visą kūną, ten jie švytino nuo galvos iki kojų. Čia, čia tokia kaip kažkokia prisilipdomi, tokia kaip ir pečiai, ne, tokia kaip ir lipiočkės, bet tokia kažkas radioaktyvius dažnius siunčia, ne, aš matau, nu, tiesiog tą radiaciją aš matau, ne, išeina iš tų krūtinę, ar siunčia ir kitus organus? Ir kitus organus. Bet matau, aplipytą iš nugaros pusės du yra. Krūtinės toj aukštėje, ne? Iš priekio ir iš nugaros. Mhm. Ir pridėta irgi prie pilvo. Iš priekio ir iš nugaros. Lenkiau šydžio, ne? Lygus, aha. Mhm. Gerai, ką jie čia tom noriu pasiekti, niekaip aš nesuprantu dar, Alina. Ką jie čia tom noriu padaryti? Turėtų paklausti, kas čia per procedūrą, ką čia darot? Nu, aišku, nu, sako, jis turi cirkti. Žinote, jis aiškino, kad mes turim sirgti. Daug toks jau užsakymas, ne, kad mes sirgtumėm. Jiems reikia ligonių. Nes ligoniai nuolat nužemina vibracijas, tai jiem tenai. Labai lengva prie jų prisikabinti. O, tenai jau festivalis, trali vali festivalis ten dadas. Tada, kai nužemtos nuo skausmų, nuo pergvienų, nuo užsiekimo, nuo viskos, tai faktas, kad vibracijos žemos. Kas liga serga? Ai, nu tai tada jau tai trali vali šauka, ne? Duodam dabar aš ateinu čia irgi su bizbolke, biškį tuos reptus pramušu. Dabar liepiu ištraukti viską, ką jie čia jai suleido, panaikinti visus šitos pečius, susirinkti. Išlaisinti. Nu, kviečiam ir gaduonus, kad aš trauktu, nes matau dar atėti gerklėjai, matau irgi susikaupus gerklėjai. Tiroiduose, ne? Mm-hmm. Kurio vietos susikaupia. Švytinčios zonos yra smegenys irgi. Už mažosios smegenėlėse matau tokio radiaciją. Tai jau radiaciją nusėdus, ne? Padlos. Konkuržinė lauka irgi šiek tiek. Mm. Akysiai. Gerai, tada kviečiam gidūnus, Alina. Kviečiam gidūnus, kurie yra susiję su šita radioaktyvia medžiaga, kurie dabar turės ateiti. Mes jau paprašysim, kad remygiai ištraukti šios viso atėrinio kūno. Viso šit 3, 2, 1. Išsistatė gidūnai, mes labai prašom jūsų pagalbos. Padėti šitai sienai, išvalyti visą šitą radioaktyvę medžiagą, kuri buvo suleista šitai laboratorijai šitų reptų, nušvytinta jinai. O dabar mes prašom surinkti iš visų audinių ląstelių, iš smegenų, iš gerklės, iš krūtinės, iš limfos, iš kraujo, iš bet kur, kur
nusėdo vat šitos radioaktyvios medžiagos. 3, 2, 1. Darbuojasi. Kaip jie surinkinėjo? Na, atsinešė kažkokią, kaip kad, žinai, sakyčiau, kaip koks tinklelis, bet toksai didelis. Toks kaip merlius, ne, sakyčiau, ne, bet toks tinklelis. Aha, ir kur jį dedo? Toksai kažkoks sumanusios tinklelis, kaip kad sugeria, žinai, mat šitą. Apgubėja visą, jos visą kūną, ne? Taip. Pradėjant jos atkirt, apgubėja ir jisai susigeria. Ne, kaip kad, žinai, va, tai neįliepia atsistot nuo padų, nes nuo padų irgi nuėmė. Va, taip atrodo, kaip kad tas tinklelis tiesiog įsigeria į tą kūną, ne, atrodo, integruojasi. Į kelią, va, taip aukštyn, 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 iki pat smegenų, va, taip, va, visą. A, ir jis filtruoja. Sūrenka. Filtras. Na, tai kiekvieną kartą tada jis sulankstė. Mm-hmm. Ir įdėjo kažkokį indą. Gerai, sakai, kokie čia jau radiacijos buvo pas Remigį? Koks procentas radiacijos? 3,5. Gerai, o mirtingumas radiacijos kiek yra, pavyzdžiui, kiek procentų? Nedidelis, sako. Kaip nedidelis, suprastavo? Nu, sako, 10%, ne? Tada jau mirtis, ane? Ne. Kaip mirtingumas, ane? Radiacija 3,5. Mhm. Nėra. A, gerai. O tada mūsų. Mano klausimas, gerai. O mano klausimas tada, kokia radiacija, jeigu, pavyzdžiui, šitie reptai duotų, kiek procentų reikia, kad, pavyzdžiui, žmogus kūnas net laikytų? Nu, tai jeigu viršė 35%. Tai gerai, tai čia mes labai dar labai laiku ir labai fainai tada, okei. Okay. Jei jokių pasiekmių dabar nėra, dabar tegu įleidžia kažkokių tai paklausim specialių tokių, nu, taip. Vaistais nevadinsim, bet kažkokių tai medžiagų iš visą. Neutralizatoriai. Būtent, jonizatoris, neutralizatoris, va šitos visos medžiagos į visą kūną, kad, nu, paskirstytų. Ką jie leidžia, taip. Čia kažką duoda, ne? Kokia piliulė? Ir leido limfai kraują. Okay. Nu va, kaip gerai. Mhm. Ir tada visus algoritmus, jeigu jie išėmė, pavyzdžiui, vėžio gaminimas, vėžio lastelių, proliferacija, viską, kur jie pažiūrė, viską, jie tada viską panaikina, tos visus informacinius ir užrašus algoritmus, programas, viską jie dabar išėmė. Kas yra susiję su pasiekmėm nuo šitos radiacijos. Kad vat šitą radiaciją, ką gali kauzinti, jie viską dabar panaikina. Ir informaciniam laukia. Ne tik, kad išėmė, žinai, medžiagą, bet ir panaikina informacinį užprogramavimą. Ko mes, pavyzdžiui, gal dar nežinom, žinai, jie jau geriau supranta, kur buvo užprogramuota. Taip. O sakyko, tai paklaustų jų, o tų gydūnų, sakyko, pas jūs planetos irgi pasitaiko tokios vat radiacijos, tokios problemas. Sako, būna, bet ir tai. Būna, bet retai. Čia nu, sako, čia kažkur yra, ne, yra radiacinių, yra tokių ir planetų, ne. Ten, jeigu sako, užklysti į jų tų planetų atmosferą, ne, tai čia per perimetrą. Ten tarpu tenka, bet mažas kiekis čia, ne. Tai tie visi repti iš tų planetų atsiveža tas medžiagas, taip. Ne? Turbūt taikto savo matai. Radioaktyvės medžiagos, ne? Mhm. Supratau, labai dėkojam gydūnam dabar, labai dėkojam, kad padėjot. Remigiai, labai dėkojam, ačiū. Mhm. Gerai, panaikinam failą, susigražinam visą pasąmonę Remigijos ir nežinomas iš šitos reptorio laboratorijos. 3, 2, 1. Taip. Mhm. Kaip dabar jaučiasi Remigija? Apsičiupinėja save. Mm-hmm. Matau tokį, kaip žiburėlės, matau, aš jį užsikūrė, ne? Mm-hmm. Nes buvo nublėsęs. Nublėsęs. Gerai, dabar tada žiūrim dar, kur yra. Ar kažkur yra, pavyzdžiui, nupjauti, ar dublerį atimti, ar dar kažkas padaryta iš jūsų, ar šaldytuvo iki, ar dar kažkokia Alzheimeris, ar erkė.
ar nu, visas šitas mūsų laboratorijos žinomas ir nežinomas atrandam, identifikuojam, kur yra jos eterinis kūnas. Gerai, nuvarom ten greitai, pasiemam ir išnakinam. Kokie dublieriai nulupti? Astralinis, mentalinis, kauzalinis. Gerai, susigražino 3-2, panaikino informaciją nuo plokštės ir nežinomės iš ten. Gerai. Tai astralinis dabar gerai, kadangi kalbam apie astralinį, tai dabar žiūrėj, pažiūrim jos labai smarkiai imuninę sistemą, Lina Stalčiuką. Daug visokių daktarų algoritmų prirašyti, tokių kaip tos kaip klišės, ar ne? Išmetu. Panaikino išmetu. Viena dar toks kaip pjūvis. Pjūvis? Kas per pjūvis? Kaip žinai, būtų taip asfaltas, taip gatvėje įskylus, ne? Kas čia taip padarė? Nu, susiję su nugara. Operacija nugaros. O kur čia planas? Jeigu nešiame gyvenime, tai kitą, nes aš matau atvirą nugarą, operaciją atvirą nugarą. Ojojoj, tai ką daro su visu, ką su stuburu? Su išvaržom, ar su kuo? Dirba. Su tom pagalvėlėm, ne, tarp slanksteliais. Bet ten po to jau, supratau. Ne ant pačių slankstelių, bet ten už slankstelių, ta, kur yra jau, žinai, minkšta masė. O ten aš matau, liktai dariniai. Vėžio dariniai. Tai kodėl jie ten susiformavo? Aš matau tokių daug, o tokių maišelių. Kas čia per dalykai dabar? Čia naujas variantas. Kažkoks Alina. O kas čia? Tarp stuburo tų smegenų tenai? Stuburo nervų tenai to. Stuburo nervas, ten smegenys yra, ten tokia masė, kaip drebučių. Kaip drebučių ten yra. Ir kodėl tada, kas čia dabar, kas čia per darinį tada? Kas čia dabar per reikalai? Tokio dydžio, kaip žinai, kaip vynogės. Tokios didelės vynogės. Gerai, o tai kas čia? Čia irgi ne jos natūralius dalykai, ne? Čia kažkas įdėta ar padaryta. Kas čia pasistengė? Kvies, kas akingas, 3-2-1, į priekį atsistojo. Pilkiai. Ir ką čia dar? Kokie laboratoriai su jie dirbasi čia įsidirbinė? Kokie pilkiai, paprasti ar plazminiai? Man to plazminiai. Nes man jau čia pasmirdo. Nes nematau laboratorijų, kad būtų, ne, čia tai tiesiog iš išorės kažkaip atrodo, ne, kaip kad atidarytų, vat. Jis tu pradės, vat, ne, vat, ir įsudina tiesiog tokius kaip, įspraudžia, tiesiog iš pradžių įspraudžia tokius kaip ir diskelius, ne, į tą minkštą masę, ne, taip į kiekvieną, vat, taip atrodo, kas antrą, taip diskelis, kur yra ten diskas, ne, bet ten tarp kiek kas antrą, beveik taip įspraustas tokie diskai, ne, kur paskui iš jų išaugavo tokie vadariniai. Nu, tai dėl to, plazmenkės užsidėk apsaugas, įtrauk visus spiglius, tu ir aš, mes įtraukėm spiglius, uodegas, susirenkam viską smegins, tu jo telepatiškai paklausai, kas čia per aparatas, kas čia per aparatūrą ir su kokiu tikslu čia jūs įsodino, 3-2-1 į stuburą. Ir greit atsakinėja čia be jokių nusiblovėjimų. Persodinimas. Kenu. Nu, kažkokia iš savo masę jie tenai kažkaip daro. Dėl kokios priežasties? Ką čia to nori pasiekti? Nu, vat va šitie visi dariniai, neįsodintant į stuburą, čia būna, čia, žinai, va čia su va ta genetiška ta liga, genetiška, minėčiau, kas jį. Kokia?
Nu, kai vaikai gimsta su tuo atviru stuburu, ne? Va čia viskas dėl šito, va šitie atviri stuburai. Dėl šitų kažkokių. Jau ten tų masių įdėtų. Tiesiog kažkaip, kad žinai, va, jie taip padaro, kad fizinis kūnas tiesiog to stuburo, nu, kaip ir nevaldyto, ne? Tam, kad jie tėlė ne tą stuburą ištrauktų. O fizinės metodais iš tikrųjų atviras stuburas ir vadinasi tą ligą, supranti? Taip. Tai čia jų darbelis? Taip. Sučkinu. Ir ką čia sakyk, gerai, kokia tada rezultatas? Ko jūs norit? Kas jums, ką pagerina? Pagerina prieimą prie stuburą, pagerina ką? Nusirbimą, pagerina ką? Ko jūs norit? Ką jūs čia siekiat? Tų neuronų, prisijungimo prie neuronų. Nu, tiesiog reikia jiems, ne, mūsų smegenų ir tos visos, visos uodegos, tos stuburo. Su visais nervais ir neuronais. Ir kur jie dedo? Generatorius, tuos pagrindinius. Tai vienu žodžiu, tas jų įdėjimas kažkokios masės, jų tos šlikštukiškos burbulinės, kur paskui išsivysto tas burbuliukai tie, ne? Jie padaro taip, kad tas stuburas nebe, jis pasidaro atviras, jis neužauga, jis nesusiformuoja, ne? Tai jie nu, jeigu gimsta va taip su tokiais jau, ne, bet aš matau, remygė negdį gimsos, jie tiesiog ant vėlyvo tokio amžiaus, ne, va tai padaro su stuburu. Bet tas, kas gerai, gimsta, ne, taip irgi va. Nu, mes žinom, kas gimė, Lina, vienas berniukas, žinai, ne, dabar nenoriu sakyti, kas gimė, ne, taigi žinai, ne, iš Olandijos, nu, tas berniukas gimė ir paskui mirė 3 metuką, ne. Tai jis, ką, gimė jau va su tokiu atviru stuburu, nu. Taip. Ir tokios atsielas visą laiką lieka su tais atvirais stubrais paskui blemba. Per daug reinkarnacijų? Beveik visada. Nu, ta prasme, ne kiekviena reinkarnacija gimsta su tuo atviru stuburu, bet vis su stuburu. Tai invalidumas tada gaunasi. Nu, sunkiausia, nu, tas, kaip sakyt, punktas, kur pažeidžiamiausias, ane? Kiek tokių žmonių su atvirais stuburais? Su tokiais gumbeliais prisodintais? Kaip tada bet 200 000. Tai jie visi vadinasi yra pajungti prie generatorius. Tai dabar žiūrim, ar mūsų remygija pajungta irgi prie to generatorius. Taip. Nu, va, matai. Abecėlė, matai, Alina. Ir tos visos skoliozas, ne, visos tos deformacijos stuburų čia. Tai gerai, dabar pasižiūrėk tas Modestas, Alina. Modestas taip, aš ką tik, vat, norėjau pasakyti. Apie Modestą galvoju, ne? Jis paimtas čia? Taip. Nu, vien žodžiu, iš mūsų daro, ką nori, ne? Panašiai. Ką čia panašiai čia jau viskas? Mes jiems įrankės ir viskas. Viskas, taip. Pofik, iš viso. Gerai tada, tai kaip dabar, pavyzdžiui, vat, remygiai reikia išimti dabar tuos, kaip čia dabar, palauk? Tuos darinius, tas, kas sukelia tuos darinius. Bet palauk, o tie dariniai, Alniukas, tu pažiūrėk, ar tas darinys nėra kažkoks, tai, kaip čia vadinasi, žinai, radioaktyvus ar kažkoks plazminis, ten kažkoks, dar kažkoks ten, ne? Nėra, ne? Ne, tiesiog atrodo kaip diskelis, kaip plokštelė tokia vidury tušė. Kažkoks metalas, bet nepasakiu, iškad, nu, šateivinis toks metalas. Okay, faktas, okay. Bet jis nei radioaktyvus, nei tą, bet jis tik padaro tai, kad programa veikia. Stuburas tas, ane, kaip programa veikia. Praplečia ir tenai tada tas stuburas nebegali susiformuoti. Kažkaip sutrukdo tą stuburą susiformavimas, ane? Taip, ta visa kalcifikacija ir ta visa raumenų kažkaip nežinojat. Supratau. Visą tą veiklą. Vienžiaus stuburą, visą tą memory,
kad kaip turi susiorganizuoti stuburas ir užaukti, nes, žinai, kaip vat vaisius užsimesga, mes atrodom kaip ropliukai biški tokie, žinai, pavyzdžiui, tas vaisius, tas toksai, kaip ropliukas toksai atrodo, kaip buožgalvis ten susirietęs, ir vat tas stuburiukas jau tenai yra, tai vat toj pradiniai, pirminiai, vat jie čia visą tą visą pažydžią, ne, ir susiformuoja. Nu, atrodo, kad stuburas tiesiog už išorės formuojasi, ne, ne ten, kur reikia. Taip, tiesa. Gerai, tai sutvarkom dabar remygį, atkabinam nuo šito generatorius ir modestą atkabinam nuo šito generatorius. Mhm. Susitvarko, jie išsiema visus tuos metalus, išsiema viską, tuos, kaip pasakyti, įspraudimus ir diskelius ir tas vynogės, nu, tas burbuliukus visus išsiema, atsistato jie į pradinę padėtį. Abu savo stuburus. 3, 2, 1. Ir nežinomės iš šitų spiklių sutraukė vieną žodžių uodegas, kad tie plazminiai nežinomės iš čia gerai, Lina, su modestu ir su remygiai 3 dienas. Mhm. Gerai, dabar tokie gydomosios ten šviesos jiem abiem duok per stuburą, Lina, saulės energijos, ten pridėk tokį, kaip kokį įtvarą, žinai, iš saulės energijos padarytą abiem gydomosios, kad gydytųsi tą eterinį stuburą. Mhm. Gerai, dabar kiek dabar turi remygė savo pasąmonės? Nu, tau 37. Mhm. Kaip jin dabar jaučiasi? Aš žvalesnė dabar, aš matau net ir, kaip pasakyti, veido jūs jau tą spalvą pasikeitė, ne? Buvo tokia mm-hmm. kaip pilka išbliškus. Mhm. Dabar tokia eina ir žavumą. Mhm. Gerai, kur dar randasi jos pasaulyje, kur dar randasi jos išmėtyti, pakavoti? Matydus. Ir ten, žinai, tarp tų tokių tarpelių sudėta su pasaulyje. Ai, tarp juostų, tarp kišenių tokių, ne, kaip piniginė. Gerai, tai einam dabar pas Mantidus, dabar 3, 2, 1. Ką daro pas Mantidus? Na, tau gimdaliktais. Bet kaip generatorius. Nu, tai nukertam viską. Sakyk, remygė, dabar darbokis pati, nukerti viską, nusiemi nušlangas iš savo tėrinio kūną, išlaisinė tėrinio kūną, liepi tam žiogui sugražinti tavo. Pasąmonė visą atiduoti. Ir kaip ir ant galvos toks kaip adatinis toksai kažkoks. Nu, tai va, visą šalmą nusiemi. Iki pat ausų. Na, tai ausistypė. Tai visą šalmą nusiemi. Visas amnezės liepia apstatyti į atbulinę tą padėtį, žinai. Visas ištrintas, visokius filtrus įdėtus, viską, kas ištrinė, kokią informaciją paėmė. Viską sugražina į pradinę padėtį. 3, 2, 1. Taip. Mhm. Nu ir viskas, sudraskom visus failus, pasiemą savo pasąmonę ir išeinam. Atėrinį kūną susigražino ir išeinam iš ten, okei. Okay. Mhm. Ok? Taip. Gerai. Nu ir tada dabar aha, pas man tada sakėjai. Tas iš piniginės paimė. Iš piniginės irgi susirenkam viską ten iš tų visų juostų. Ar dabar pažiūrėk, ar jinai turi visiškai komplektiškai susigražinusi savo eterinius, pagrindinius eterinius kūnus 3-1. Už kodą vienas yra. Kur? Šaldytuvai, dar kažkur. Ne, dar kažkoksai. Kažkoks sukėjimas į objektas, kažkoks malonėlis. Na, čia, aha, kas gerai, einam į tą. Malonėlį, kas ten jie valdo? Kas balsai malonėlio? Čia kažkoks angaras. Mm-hmm. Panašiai, žinai, kai būna ant stalo toks, kaip kad, žinai, planetas, kur uždėtas ant kiekvieno tokio, žinai, ašies, ne, taip sukasi viena ar ne kita, ne, tai va taip atrodo, va toks principas, tai principu, va toks kažkoks malonėlis. Nu, žmauta, ne? Taip, ten geriau, taip, yra generatorius, koks, ne, nusirbimas, va, per ašį. Mm-hmm.
Geriau, kas čia ta, kas, kam priklauso tas angaras, kokiem čia ponam. Repta. Daug čia tokių, uždeg dabar šviesą, pažiūrėk tam angarį. Yeah. Ar daug tokių sielų yra, ne? Nu, tai paskirstam burbuliukus, ateina šviesos kariai, pradeda darbuotis, išlaisina tas visas irgi sielas iš čia. Mes irgi susigražinam, nuimam remigiją nuo tos ašies, sugražinam jos pasąmonę, 3, 2, 1, ir nežinomės iš šito angaro. Taip. Dabar jinai išsiskleidžia visą savo tėrinį kūną, savo ašį, pažiūrė, ar tenai nesėdi kokie dar demonai išsilikę. Matau gyvatės dar dvi ir vūrėje. Taip išsidėstė visuras. Išmetam ir gyvatės. Ir gyvatės ir vorus iš visus sluoksnį išmetam, 3, 2, 1. Taip. Dabar žiūrim visus, vat visus būtent subtiliuosius, kuriuos žinom ir kurių nežinom. Pažiūrim, kad nebūtų jokių filtrų tarp subtiliųjų kūnų. Pažiūrim, kad visi kūnai sinchronizuoti būtų. Nuo eterinio iki ten astralinio, kauzalinio, dvasinio ir ten visokių, kokių ten, kokie ten jie dar bėra, ar ne? Visus, visus šituos išmetam. Bet kokius filtrus, kas buvo sukišta. Taip, o 2-3 filtrus kiekvienam prikišta. Va, matai, kaip gerai. Rankas irgi iškelia, pasižiūrim visus filtrus. Taip. Kodus, užkodavimus, algoritmus, pavyzdžiui, vėžinės ląstelės ir visų ląstelėm irgi ten viską susitvarkom, išmetam. Panaikinam taip. Viską, kad patologijos. Nebūtų patologijos visas. Išmetam. Gerai, dabar, nu ką, ką, pas drakonus dar sėdė, ne? Taip. Nu, tai išstandžio atsiemam. Išstandžio atsiemam tenai, be jau be kalbų ten susigražina, iš lūpų išeina, visus išmeta. Nu, ir zanrų pakviečiam. Ateina su elfo ausim. Oi. Gerai, 3, 2, 1. Aha, 3, 2, 1, oškos pienas. Sveikas, zanriuk. Labas. Tai remigija yra elfė, ne? Taip. Nu, mama, tai. Kiek elfė pragyveno džinkarnaciją čia? 1200. O elfė savo toj planetoj ką nuveikė? Kom užsiminėjo? Ką darė elfė? Neskaitant magiškų visokių dalykėlių, ką jį moka. Na, pažiūrėjo magiškų gėlių sodą. Gėlių soda, magiškų gėlių soda. Ir kas tos magiškos gėlės, ką tos gėlės gali padaryti? Aš kaip tik apie gėlės. Sakyt, kaip ir vaistai, kokie energetiniai vaistai. Kaip energetiniai buvo. Pasisemti jau mūsų gėlyčių, eisim pasiskinti zanrių, kartu varysim pasiskinti gėlyčių. Iš stebuklingo elfų sodo. Tai kokia ten yra dimensija? 18. Gerai dabar. O kodėl jinai taip jau bijo pergyveno, nu neskaitant demonų, kurie buvo. Pergyvena dėl dukros, pergyvena dėl sūnaus, dėl vyro, visko pergyvena, kas čia dar taip? Suka tas mintis tokias. A, čia demonai, ne, daugiau nieko, čia nėra demonai. Kai demonus išmetam, visą ramybę ateina, ar ne? Taip. O dukra iš kur bus? Dukrai, kas yra dukrai? Kodėl dukra depresuoja? Demonų. Kas irgi demonų? Daug demonų? Bet tie demonai tai grinai, nu, visiškai naglėja, ne? Susikūrė patys demonų savo mintim ir emocijom. Nu, taip. Nevaldo minčių, nevaldo emocijų. Demonai paima visą šitą. Pasiduodam vat šitiem, šitom energijom žemo dažnį. Ai, supratau. Nu, o tai ką dabar elfė, kur jinai gėlės rūpinasi, jinai žino gėlių tą visą sistemą, ar ne? O kur elfė gali realizuoti, ką jinai... Ką jinai dar moka, ką jinai gali, va čia fiziniai plotmiai, žemės plotmiai.
Na, sugeba nuraminti kiekvieną. A, kiekvieną žmogų, supratau. Sielą nuraminti, ar ne? Supratau, Zanriuk. Nu ką, Zanriuk, viskas aišku tada. Nebekamosim jau tavęs, tada einam toliau dirbti, darbuotis, gerai? 3, 2, 1, ačiū labai tau. Gerai, dabar jinai, Remigija, susigražina savo pasąmonę elfės, kontraktus visus nutraukė, globalinius kontraktus nutraukė. Pakviečiam dukrą, sūnų, vyrą ir visus į permėsmalę. Dukrai ypatingai uždarom į tam tikrą kolbą, kad visi išsičirškintų demonai ir kad jos dabar nenervuotų, vienu žodžiu, iki to, kol mes daisim iki jos, gerai? Tai visus juos iš karto dabar į juodą skylę, 3, 2, 1. Mergaitė jauna, jokių čia depresijų, kad nebūtų ir nevarytų depresijų. Sūnui tą patį padarom ir vyrui tą patį padarom. Dabar taip. Kur buvo problema, tarp, pavyzdžiui, santykio, Lina? Nors, sako, aš net nežinau, kodėl mane erzina vyras, daleiskim. Ką reiškia erzina vyras? Kas ten buvo? Demonai erzinasi? Demonai, taip, reptiloidą dar įsikiš. Nu, tai va, reptiloidus visus išmetam, ir iš vyro išmetam reptiloidus, ir demonus iš vyro išmetam. Ir dabar, va, pasižiūrim, jinai susijungia su savo kanalu, Lina, teletransportuojamės į jos planetą 18 dimensija 321 elfų. Teletransportuojamės ir einam į šitą specialų gėlių. Vat šitą visą sodelį tų būtent ypatingų gėlių gydomųjų. Tai dabar jinai tegu atranda pagal vibraciją gėlės, kurias nori duoti savo dukrai, kad pasveiktų. Taip. Atrodo. Ar jinai identifikavo, ar ne? Vat duoda savo dukrai. Tada atrando gėlytes pagal visą vibraciją ir duoda savo sūnui. Kaip ir ne, tos gėlės, kaip ir vienodos, tokios šviečiančios. Ne, bet atrodo tokie lapeliai. O viduriai toks kaip ir burbuliukas, tai jinai tą burbuliuką, va, tai išima, kaip kad būtų, jinai, tas nektaras koksai. Aha, tai vat sūnai duoda tą burbuliuką, tada vyrui duoda ir mamai savo burbuliuką duoda. Na ir savo, prie to pačio. Na ir savo būtinai. O dabar mes irgi vat paprašysim tau, kad duotų burbuliuką pagal tavo vibraciją nustatytų. Ir man pirščiukas skauda. Man irgi burbuliuką dėl pirščiuko. Ai, negaliu, man pirščiukas nebegali šaudyti. Ai, dar vis nepasveiksta. Tai va, burbuliuką nuo mano pirščiuko. Na, o to kažkaip pirštą įbedė, tokios kaip atrožių. Man būtų toks spyglys, ne? O kas ten, sausglisas lės, ar jina, ar kremzės, kas čia man taip sudarniavo smarkiai. Kas man supraško tos pirštus? Gyslas, kažkaip gyslas, augyslas. Absoliučiai ten viskas atrodo, kaip kad jinai su permėsmalė pervaryta. O kas čia man pervarė permėsmalė, Lina? Daug, aš labai sumaišyta daug. Dėl ko būtent mano rankas? Nu, panervuoti. Užtiko to, žinai, punktus. Tokius, vat. Kur gali paersinti listinę. Tu atsakau, jinai spigliukus taip įbedė į vieną ir į kitą ten tašką. Atrodo, kad atsidarė tokia kaip ir pjūvienė. Ir įdėjo va tuos burbuliukus. Ir įdėjo. Dėkui tau, Remigė. Ačiū labai. Matys, aš labai daug naudoju tas rankas kaip energiją. Alina, aš nežinau, dėl kokios priežasties būtent ant rankų man čia. Gerai, tada dabar jinai susisiekia su savo planeta, susijungia savo kanalą, integruojasi vėl visą informaciją šitų gėlyčių. Vadinasi, žiūrėk, kaip įdomia, ne, pavyzdžiui, Edgaras, elfas, jisai specas, tu yra grybukų. Davai, duok man grybukų biškį su naujais metais.
O jinai va su gėlytė. Vat stebuklingos kažkokios gėlytės, ar ne? Tai vat, kad vyras pasveiktų, žinai, plaučiai visi irgi tenai, jeigu pasitengia dėl savęs pačios irgi. Na, tokia kaip gėdūnė, ne? Nu taip, nu aš taip jau supratau. Žinai, mes čia fiziniai plotmiai naudojam tas gėlės, Bacho gėlės, žinai, žiedai Bacho. O jinai čia jau tokius iš elfų planetas, matai, naudoja. Dabar jinai prisimena visą šitą savo. Integruojasi. Labai gerai, labai gerai. Ypatingai jinai tegu integruojasi dėl savo ligos, kur buvo, žinai. Tai vat gydūnė jinai dabar turi save ir susigydyti. Vat krūtinė savo, tas visas liaukas. To, kad kaip pjūvių pasidarė, ne, irgi kaip tau rankoje irgi plačiai. Tik čia didesnė, vat, taip, išintegravas tą bubuliuką. Nu, va, kaip ir, ar jin patenkita dabar viską čia man? Taip, ploja rankom. Va, kaip gerai, matai. Tai va, tada, nu ką, tada, Lina, pasižiūrėjom, jos hipofizė visą kaip veikia. Jeigu yra kažkokių, tai žinai, dar... Nu, reikia išvalėti viską. Cheminių vaistų ar ko, tai reikia ir metalų, ir skiepų, ir dar kažko, tai žinai, anestezijų visokių, nu, bet kas, kas krikšt. Jai ten negerai veikia, vienu žodžiu, iš hipofizės viską. Konkurežinės tos liaukos, viską tai. Išmetam, 3-1. Kaip trečioji akis jos atrodo? Šiek tiek užklijuota su hologramom, bet veikia. Išsimeta 3-1. Dabar kaip širdis jos veikia, kaip širdis atrodo? Dar pukotukas sėdė susirietęs. O, nu tai tą pukotuką irgi 3-1. Taip. Gerai. Dabar sujungiam ir pripildom. Aš taip man, nes kažkaip šipsena tokia, žinai, pažiūrėjau nuotrauką, žinai, Lygas nu elfiukė, žinai, tai net juokinga tai panelina. Kepurytės dar tik trūksta? Taip. Kepurytės trūksta, ne? Akis pasako viską. Gerai, dabar sujungia. Įsideda į širdį labai daug unconditional love, meilės. Iš savo planetos prisideda daug harmonijos meilės. Taip. Ir sujungia visą savo šitą cirkuitą. Jis integruoja savo kosminę DNR be jokių įsikišimų, be jokių iškraipimų, be jokių genomų perdirbimų ir padarimų, okay? Kad nebūtų jokių patologijų užregistruota tam genome, visam tam DNR. Viską išsimeta. Taip. Ir dabar užkuria šitą cirkuitą visą jos iki sielos, iki aukščiausio aš, iki visų tų subtiliųjų kūnų, visai jinai pravažiuoja ir prisipildo su šitą energiją kiekvieną lastelį. Persipila kraują, persipila limfas, visus kišius, viską persi. Nieko nelieka, kas ne jos. Nieko nelieka, kas nepriklauso jai nuo jos prigimties. 3-2-1. Nu ką, visus vidinius organus irgi tegu persitvarko, susitvarko. Visus įvelka vidinius organus į tokius saulės, žinai, tokius, nu, apvalkalus, kad jie pagytų. Dabar susijungia visą tą jos ašis, grinai. O uodegą turi uodegėlę? Elfiuks. Nematau, kad turi. Nematai, ne? Sakau, ne visi turi. Gerai, ok, puiku. Vienam žodžiu susijungia nuo savo pačios, vat pačios tos pirmutinės šakros per visą tą stiebą, aukščiausio aš ir to, žinai, ir iki pat viršų galvė. Ir šauna visus negatyvės mintis, viskas, kas buvo susikaupę, emocijos, pergyvenimai, traumas iš visų kitų gyvenimų, reinkarnacijų, nukerta visas šlangas, išmeta viską į portalą. 3-1. Taip. Pradeda regeneruotis viskas. Atsiregeneravimo apvalkalas yra prie to ašies? Yra. Gerai, puiku. Nu, kad tada vienu žodžiu. Sujungiam tą cirkuitą. Santykį šeimoje. Sujungiam cirkuitą, 3-1, užkuriam viską. Per dimensionalinę armoniją. Per visus, pavyzdžiui,
žinai, socialinis apie vis baimės, limitai, socialiniai tinklai, juodas energijos, manipuliacijos, 3, 2, 1 išmeto. Energetikai. Energetikai, bioenergetikai, bet kokie būrėjai, burtai, jeigu yra kada nors padaryta per bet kokius. Yra tokia, nu, ne burtai, bet tokie energetikų sikišimai, tokie plazminiai, tokie aplaukė. Tai viską išmetam, 3 studijas. Taip, taip. Bet kokias patologijas išmetam. Užregistruotas patologijas ar algoritmus viską išmetam, 3, 2, 1. Nes jis sakė, nu, sako, aš ligų maišėlis, bet dabar jinai turi prisiminti vieną dalyką. Jos prigimtis yra elfė. Kokias mintis jinai kurs, tokia ir susikurs, nes jos mintis yra kaip burtų lazdelė. Čia labai elfam, visiems elfam, fėjom. Reikia labai atsargiai galvoti, mąstyti, nes kiekviena mintis yra kaip burtų, vat jų lazdelė, supranti, išsipildo iš karto. Taip, kad galvokit tik pozityviai. Tai vat ir remygiai tik pozityviai. Realizacija, pinigai, finansai, 3, 2, 1, bet kokius barjerus, limitus išmetam. Sveikata, šeimos gerovė, 3, 2, 1, irgi viską sutvarkom. Pakviečiam dabar vyrą prie to pačio, Lina, gerai? Pakviečiam vyrą, apžiūrėk dabar jo eterinį kūną visą, kaip atrodo. Būtinai dar tą visą astralinį kūną ir imuninę sistemą pažiūrėm. Dandegravau dar į astralinį kūną saulės. Jam dar gerai. Plaučių sudėjau. Mentalinį kūną čia šiek tiek pravaliuomas biškiai. Biškiai plokštelės. Debesėlių. Demoniukus irgi visus 3, 2, 1 atsikrato išmeta į portalą. Visas baimės, ansijas ir ankstėti ir visokios panikos priepolis, kurios varė, ypatingai nuo medijos programavimas visus. Taip. Ir taip toliau, 3, 2, 1. Ir daktarų programavimas išsimeta. Visa šeima, dabar visa šeima eina į mūsų džekudzį, į mūsų krioklį. Mama irgi būtent, remigijos mama, irgi per mėsmalę, per aukšto dažnį mėsmalę ir daug meilės duodam. Dukrai daug meilės į širdį, sūnui meilės širdį, vyrui meilės širdį. Visa šeima apsigubė su harmonijos energija. Balansas su visatas susijungia. Visiem nukalam uždarytus puodus ant galvos. Taip ir gerkliai tos varlės. Ir varlės visos išmušam, 3, 2, 1. Jie susijungia su visata. Jie susijungia su savo planetom, su savo kanalu. Paskui prie dukros mes dar prieisim. Ar dabar dukra šiek tiek ramesnė yra? Ramesnė. Tie visi nualpimo priemonės, priepoliai, tie visi dalykai, priepoliai, dėl ko susiję, su ko čia, kodėl alpsta, kaip čia suprasime, mes nežinome, kai tai alpsta. Demonai čia taip. Ir laboratorijos. O tai ką laboratorijai, dėl ko jis alpsta? Labai smarkiai energijai, nuvaro. Tai atrodo, kad smegenis negauna, žinai, priziniai plotmiai to degonės, ne? Toks kaip pumpavimas. Tai kažkai paspilkis, ne? Taip. Pumpuoja. Kur menulį, ne? Nežinau, ne. Gerai, jei pasakyti. Tai vat jei sakyk dabar duokai labai daug burbuliukų hipnozės, okei, jei. Tegu dabar darbuojasi, nai, okei, kol mes čia sugrįšim, visus demonus išsimuša 3, 2, 1 iš mentalinikų. Aha. Dabar vien žodžiu tos burbuliukus, kur mama davė, integruoja, visi, okei. Nu, dabar kaip jaučiasi remygė, iš visų pusės apsisuka. Sinchronizuoja visas šakras, išsimeta visus kamščius, susidėlioja visus meridianus, apukunktūras pasidaro. Jeigu nori kombinzoną, kombino zoną apsivelka, vienu žodžiu, saulės energijos. Bet kokias, va čia, ką mes galim, integruojas viską, kordisepsą, dr. Robert mūsų įstažovės, fortūnos tą mūsų profesorius dėl imuninės sistemas, viską integruojasi.
Taip. Gerai, kaip dabar jaučiasi Remygė? Na, garsiai juokiasi labai. Džiaugsmas. Tai kaip gerai. Ką nori pasakyti savo pasąmonį? Ką nori perduoti savo pasąmonį? Tokio labiausiai dabar vyškų informacija, kad sako su elfė. Ir juokiasi iš to, ne? Sako, nu dabar tai net bijau, ką nors ir pasakyti. Va, teisingai. Teisingai, ką pasakysi, tas išpildosi. Tai sako, geriau juokiuosi. Tai va, geriau žvengti. Nu, šaunuolė, tai va, geriau juoktis ir gaminti juoką ir visus užkrėsti tuo juoku. Rūpinkis gėlytėmis ir savo, va, kai užsimerki, tas visas gėlytės vėl susirink ir vienu žodžiu padalink savo visiems artimiesiams. Tai va, Remygė, labai puikios regeneracijos, po truputį integruojasi šitas visas energijas aplink save. Išreiški savo valią, niekam neleidi nusirpti tau daugiau energijos, nieko neprisileidi, budrumas yra, Alina. Kaip jos kanalas dabar yra su planeta? Veikia. Ir telepatinis kanalas su visuotinė ta mūsų informaciniu šaltiniu. Dar darosi. Gerai, labai puiku. Tai va daug, daug, daug ir vyrui labai daug regresinės hipnozės burbuliukų visai šeimai, dukrai ir sūnui, ir mamui, vienu žodžiu, visiems. Na, mus visus apšluojam, va dabar jis su elfė su savo lasdėlė prasišluoja visus portalus demonų uždaro. Taip. Ir išmeto. Daug prišaudo baltos energijos, iškrato visą eterinį kūną savo namų, išpurto viską. Ir pasodino daug visokių gėlyčių savo iš savo planetos. Visuose kambariuose aukštos energijos, kad nei vienas interferentas nekištų savo nosis. Kas kiš, tas sudegs. Tiesiai į portalą. 3, 2, 1. Taip. Nu, patenkinta dabar, ne, Remytė? Taip, juokiasi. Net nesustoju. A ne, dar juokiasi? A ne. Nu va, energija susiekilibravo, ne, Lina susibalansavo. Dabar ir vyras užsikrėtė irgi juokiasi. A ne, aha. Nu va, kaip gerai. Jų kaip Alina širdis dabar. Pažiūrėk, ar tarp jų, ar tarp vyro nėra kokias ksenomorfas, ar dar kas nors, kas ją labai erzina. Ne, bet jos demonai, jo demonai, nu viskas viename. Ai, dėl to čia buvo. Tokie prikabėjami kabliukai, ne. Tai va, jinai iš metalinio kūno visas plokštelės įsimeta, visas visokius egregorus, bažnyčios, dar ten kažką, tai žinai, viską irgi nusitraukia egregorus, visas, žinai, tuos papročius, įpročius, pripročius, žinai, ir taip toliau, jie nereikia, jinai yra stebuklinga būtybė ir jinai turi savo susikurt gyvenimą, tai va, labai gerai. Patenkinta visa šeima, dukra biškai ramesnė? Taip. Nu va, kaip gerai. Na va, kaip gerai. Tada uždarom šitą gražų seansą ir vėl iš naujo elfę. Nu tai ką, geros klėties ir geros kūrybos. Kūrybinė čakra, ten visa bamba, viskas atvira dabar, ne? Išsilaisvinu. Taip. Gerai. Puiku.